medienos ir baldų pramonė Lietuvoje yra labai stipri ūkio šaka, generuojanti labai didžiulius eksportus. Kaip pavyzdžiui, 2020 metų produktų eksportas sudaro daugiau negu 2,6 milijardus eurų. Palyginus su 2019 metais produktų eksportas padidėjo 47 milijonais eurų. Baldų ir medienos pramonė Lietuvoje yra ypatinga tuo, kad tai yra viena pagrindinių pramonės sričių Lietuvoje. Tai yra tai, kuo Lietuva gali itin didžiuotis. Esame vieni turbūt iš stabiliausių pramonės sričių ir nuolat auganti sritis. Šie specialistai dirba įvairius darbus. Nuo operatorių, nuo projektuotojų, nuo padėjėjų įvairiausių, prie cecho vadovų, prie projektų gamybos vadovų. Tai priklauso iš tikrųjų labai stipriai nuo pačio studento įgūdžių, nuo jo savybių, kokias jis atsineša ir kokiam jisai pasižymi. Aš manau, kaip ir kiekvieno inžinieriniai srity dirbantis, jisai turi būti pirmoji eilė žingeidus, turėti bazinės žinias, tos sferos, kurioje jisai dirba, ir nuolat domėtis. Šių specialistų ateityje taip reikės, nors ir ši industrijos šaka stipriai robotizuojasi, automatizuojasi, tačiau turime išlikti konkurencingi, mes turime šiek tiek mutuoti, sakykim taip, su visa aplinka, tai galbūt sunku į darbą jau neatlikinės darbuotojas, atlikinės įrengimas, bet tą įrengimą valdys, visą protą įdės smegenis, sukurs specialistai.